Sveiki, brangiai, tikiuosi, kad gyvenate gerai. Šiandieną norėčiau pasidalinti su jumis lengvu veganišku desertu, kuris man labai patinka, yra labai lengva padaryti, reikia labai mažai šitais džiovintų vaisių, datų, jeigu o datelių, kaip sakoma, abrikosų. Nežinau, kokius džiovintus vaisius jūs mėgstate, aš tai visokius sumaišytus ir po to reikia trupintų migdolų ir trupintų kokosų riešutų. Taip pat šokolado, aš tai naudoju tamsų į šokoladą, kadangi esu veganė, bet jeigu norite bet kokį savo mėgstamiausią šokoladą, tai reikia tik tais ištirpinti šokoladą, suvinioti džiovintus vaisius į šokoladą ir po to tuos vaisius suvinioti dar vieną kartą į sutrupintus migdolus arba kokoso riešutus. Yra labai lengva. Tai pirmas dalykas, užverdate karšto vandens ir įdedate šokoladą į kokį nors puodelį arba į stiklinę, bet žinoma, kad stiklinė būtų netrūkstanti, po to jau ant manęs labai jau pyksite. Kadangi reikės tą stiklinę arba puodelį dėti į karštą vandenį ir tirpdinti šokoladą. Negalima šokolado dėti tiesiogiai ant ugnies. Nežinau kodėl, bet negalima, neklauskite. Žinau, kad negalima ir viskas, tik tai dėkite į puodelį ir po to, o jeigu kas žinote, man pasakykite. Ir po to dėkite į tą puodelį, kaip ir minėjau, į karštą vandenį ir viskas, ir tirpdinkite. Tirpdinkite, kavutės išgeriam į sveikatą. Žinot, kad labai mėgstu kavą, jei kada atskrisit į Honkongą, būtinai pasakykite, jau kavos gersim. Klausykit ir viskas, ir po to laukit 5 arba 10 minučių, kol ta šokoladas ištirpsta. Visa esmė šiame deserte, tai kaip ir minėjau, viską suvinioti, sumakaluoti ir po to reikia tik tai sudėti į tuos trumpintus, kodėl man taip nesitarė šiandien, trupintus migdolus arba kokoso riešutus, arba abudu. Ir labai man patinka, žinokit, šitas desertas, kadangi ypač gerai, jeigu jūs vaikų turite, kadangi vaikai labai mėgsta, kaip sakoma, tepliotis, žinoma, būkite atsargus, gal kur nors į lauką juos nuneškit, nes tikrai labai prisitrupina, bet įdomus toks desertas, kaip ir minėjau, ypač su vaikais darytis, jie labai mėgsta. Ir viskas, ir pasiimat kiekvieną džiovintą vaisių, kaip ir minėjau, į šokoladą pirmą, o po to jau makaluojat, nežinau kaip pasakyti, palaukit, kaip tas kitas žodis, makaluojat. Pamiršau. Klausykit. Tai va. Ir pamiršau tą žodį. Ir po to viskas ir sudedat gražioj formoj viską ant lėkštutės ir visus tos vaisius sudėtus jūs dedate į šaldytuvą ir viskas. Ir daugiau nieko čia nėra. Labai yra lengva, labai yra paprasta. Labai skanu, man labai patinka ir mano vyrui labai patinka ir draugams labai patinka. Jūs, kadangi, kaip sakoma, galite kontroliuoti, kas eina į tą saldumyną. Galite vaisių, galite daržovių, tai man atrodo nelabai skanu. Po to jau jūs mane prakeiksite, jeigu aš jums patarsiu kokią murką voniuoti šokoladę. Geriau vaisiai turbūt, ne? Dėkui, kad žiūrėjote šį mano video ir aš pabandysiu daugiau padaryti tokių veganiškų receptų, kadangi žinau, kad labai mėgstate ir labai daug žmonės manęs klausė, ar galėčiau aš parodyti, papasakoti, pasidalinti savo receptais, kadangi aš pati išmokau viską ir knygas skaitydavau ir kaip tapau veganė, tikrai norėjau ir tų saldumynų, ir norėjau ir to, ir kito, ir kažkaip ir tų, kaip sakoma, mėsainių be mėsos veganiškų, ir tų dešrelių veganiškų, ir tikrai supratau, kad galima labai skaniai valgyti, labai gerai gyventi, o žiūrėkit, kaip mano šuo, Jėzau, jau kaip jam patinka, kadangi iš kur ta šypsena tokia dabar, tai jau mano vaikas šypsosis. Žinot, jisai turėjo dantų operaciją. Daktarai sakė, neduok daug saldumynų, bet šį kartą daviau. O, žiūrėkit. Jėzau, jau turbūt ta šypsena tai iš mamos. Gerai, dėkui, kad žiūrėjote. Bučkis jums visiems, myliu ir iki.